Sveikinam žaidėjus, labai svarbi pergalė. Tipinės play-off rungtynės su daug bangavimo, su kažkiek nervotumo. Džiugu tai, kad ketvirtam kėlinį kažkiek neinant viskam taip, kaip mes norėjom, suradom savį jėgų, keli svarbus metimai ir tas rungtynės įsitraukėm, bet kaip ir sakiau komandai, tokios rungtynės, jos gražios, jos labai negražios, niekam neįdomu. Svarbiausia yra šitame etape dabar pasiekti pergalę, bet iš kitos pusės suprantam, kad šiandieną mes nieko nei laimėjom, nei pralaimėjom. Viskas keliasi į Klaipėdą, kur tikimės dar geresnio Neptūno, tuo pačiu turime būti geresni ir mes. Treneriai atrodė, kad anksčiau nulaužyti rungtynės, antram kėlinį turėjo 13 taškų pranašumą ir atrodė, keli metimai nekrito, būtume daugiau pabėgę, bet Neptūnas atsakė spartu 17-2. Kas už jo slėpėjo? Slėpėjo tai, kad antros rungtynės išėlės su Klaipėda, mes žinom juos, jie žino mus. Taip išėjo, kad per labai trumpą laiką žaidžiam antras rungtynės su ta pačia komanda ir kažkur, sakau, mes truputėlį pametėm savo tą žaidimą, pametėm savo tą plano laikymąsi ir būtent dėl to Neptūnas grįžo, mes, kaip sakau, iš tos mūsų kažkokios tai sistemos, iš kažkokių 5-5 labai jau didelių taktinių dalykų, nu, Neptūnas mum neįmetė, praktiškai visi tie taškai toje atkarpoje buvo iš greito polimo, lengvi taškai, tai manau, kad tą toną uždavė mūsų kažkur blogas polimas, mūsų blogi sprendimai, kas leido jiems grįžti rungtynės ir lygiai taip pat viskas vyko ir tam ketvirtam kėlinį, bet sakau, džiaugiuosi, kad mes jau kažkaip, kaip ir sakiau, prieš tos play-offus, mes tokie atrodo tiek šiais metais visko praėję, kad tie sunkus momentai kažkaip mums per tą galvą neduoda, kas galvoj play-offuose, nebijot imtis tos atsakomybės, nebijot padaryt galų gale ir tą pačią klaidą yra labai svarbu. Gersonas Bruksas žvėriškai pradėjo rungtynės, bet paskui jo pasirodymą nutraukė skausmingą traumą. Koks jūsų tas pirminis žvilgsnis į traumą, galbūt teko su Gersonu kalbėti? Nežinau, žiūrėsim rytoj, iš tikrųjų tai žiauriai jo trūko, taip kaip jis pradėjo rungtynės, tai iš tikrųjų buvo įspūdinga ir mes kaip treneriai labai, labai, sakykime, iš jo būtent to norim ir smagu, kad jis tą atsinešė į play-offus. Ir tikrai laikom, kaip sakyta, špygas, kad nieko jam čia rimto per daug nebūtų. Ąžuolas Tubelis šiandien pelnė 15 taškų, surinko 15 naudingumo balų. Žiūrint pagal skaičių prizmę, tai atrodo neblogas rezultatas, bet įsimetė 6 metimus iš 15 ir gyvenimas jam šiandien nebuvo lengvas. Kaip vertinat savo auklėtinių gynybą prieš Ąžuolą ir kiek jis yra akcentuojamas ruošiantis seriją? Manau, kad akcentuojamas jisai buvo visų komandų, tai neišimtis ir mes, esmė, kad jisai tuos taškus savo susirinks bet kuriuo atveju. Bet klausimas, kaip jisai tuos taškus susirinks, ar tai bus sunkių metimų selekcija, ar tu jam atiduosi visas jos stipresias pusės, tai kažkur, nepasakyčiau, kad mes labai 100% viską išpilnėm, ką norėjom su juo, bet manau, kad dienos pabaigoje tai vis tiek tam tikri mūsų žaidėjai padarė didelį darbą su juo ir aišku, turim, kiek čia, 48 valandas padaryti dar kažkokias tai korekcijas, kad Klaipėdoje tą metimų selekciją ir jo pats žaidimas būtų dar labiau apsunkintas. Serija 1-0, reikia vieno žingsnio. Kas bus svarbiausia Klaipėdoje? Svarbiausia, aš manau, bus pamiršti šios dienos rungtynės, ta prasme, kad mes turim kažkokį čia pranašumą, ATS kaip lemiamas, padaryti vėl, sakau, tam tikrus pakitimus per rytojų, per trečiadienio tą popietę ir bandyt vėlgi išnaudoti savo stipresias pusės. Treneriai visų pirma su pergalė dar kartą ir šiandien Arturas Žagaras atrodo tam tikrais momentais neblogai, bet buvo tam tikrų momentų, kuris, sakykime, klydo jam nebūdingų būdų, ar ne? Ir kiek dar jam trūksta galbūt iki to 100% Arturo, kurį matėme į prieš traumą? Trūksta todėl, kad jisai šiandien sužaidė tik tai ketvirtas rungtynės po traumos, tai yra tie bangavimai yra normalu, kažkiek ir ta Neptūno gynyba galbūt jiem yra ne pati patogiausia, kažkur mes kaip treneriai turim bandyti dar geresnių būdų, kaip jį surasti, kaip jį išnaudoti, taip kad tikrai čia ne tiek kiek Artūras, tiek
ir kitus žaidėjus aš galėčiau išskirti ir aš rytoj iš pat ryto tą padarysiu, treniruoti, kur mes dar galim dėti žingsnį į priekį. Tai Arturas yra neišimtis. Šiandien atrodo irgi veteranas, trigu, žiūriu dabar skaičius ir 7-27 pataikyti metimai iš Sulaimono ir Taylor'o. Kiek jie dar gali būti, na, sakykime, papildomą paspirtim ir na, kiek na, tas Sulaimono patraukimas pabaigoje na, davė komandą iš tikrųjų? Žiūrėkit, šita lyga yra, nu aš taip įsireikščiu, tikrai nekvailių lyga. Ir kaip kolega Gustavas minėjo, mes apsunkinom Tubelio metimus, jie apsunkino Sulaimono ir Taylor'o metimus. Tai yra visiškai normalu. Aš šiandien susitikau su treneriu, kuris Eurolygoje dirbo ir matė labai daug ko ir matęs play-off ir panašiai. Tai čia yra normalus dalykas play-offuose, kad kažkur ir ta atsakomybė didesnė, kažkur ir varžovas su tavim kitaip ginasi ir kažkur tai faktas rizikuoja, bet daro viską, kad tų pagrindinių žaidėjų metimus apsunkinti. Tai mes kažkiek bandėm kalbėti apie Neptūną, jie manau, kad lygiai tiek pat bandė kalbėti apie mus. Kad tai aišku, Rašydas su Džefu, kaip sakau, tie taikinėje kaktos yra patys pirmieji. Ir kiek jie dar gali būti, sakykim, tie Klaipėdoje, sakykim, svarbus ir tie pagrindiniai pergalės kalvinės, na irgi, kaip ir minėjau, metimai šiandien nesukrito, bet jų tikriausiai ta patirtis ir kokybė duoda ne tik jiem patiem, bet ir komandai, ar ne? Tai faktas, kad tu stataisi visą sezoną, tu išsiriškini kažkokius tai lyderius, galbūt tie žaidėjai vėlgi buvo rašytėsi į komandą, kaip ir aš kažkada minėjau, su ta mintim, kad būtent jie play-offose tau duos tuos dalykus, tai faktas, kad ieškosim, sakau, tik tai būdų, kaip palengvinti jų, sakykime, tuos metimus ir jų sprendimus. Užsiminėte apie tos bangavimus ir buvo ta atkarpa 2-17 iš jūsų pusės, kur tokia atkarpa turbūt gali ir palaidyti tos rungtynės. Iš kur uždėjai tiktės ramybės, kaip reikia į pusės ramybės tokio atkrintamųjų mače, kad sustotumėt teisingai ir nepamestumėt galvų prie blogos progos? Čia tema, apie kurią mes diskutuojam praktiškai kiekvieną dieną savo štabe. Ir aš galvoj, to žaidėjus turiu, bet atsiprašau, bet aš jų ne garsiai nesakysiu. Ketvirtam kelniai labai padėjo 4 jūsų tritaškį pataikyti, Žemaitis įmetė 2 ir dar po vieną Terminas pataikė ir Žukauskas. Kas būtent padėjo ir kas nulėmė tą tokią atkarpą, nes visas rungtynes galima sakyti, šiek tiek strigo atakuodami iš toliau, o ypač Kristupas, kuris pataikė 2 tritaškius iš eilės. Nu vėl aš grįšiu gal prie to, kad mums kažkiek tais mūsų tie sprendimai šiandieną buvo tokie momentais, kaip sakau, vėluojantis ir būtent tie metimai, kuriuos mes susikūrėm ir kuriuos mes po to pataikėm, buvo pasiekmė to, kad mes išpildėm tas, sakyčiau, detalės, apie ką mes buvom šnekėję. Tai nebuvo kažkokie tai didvyriški ekstra metimai, faktas, kad juos reikia pataikyti ir aš dėl to labai džiaugiuosi, bet visa tai buvo dėl to, kad mes sakau, susikūrėm tuos metimus, kuriuos aš ir noriu iš tikrųjų matyti žaidžiant su Neptūnu. Per pirmą kelnį gal apie 9 kamuolius puolime nusėmėt ir ypač Bruksas jau daug atkovojo, po to varžovai išlygino, galima sakyti, šį santykį. Kas pasikeitė, ar būtent Brukso netektis tai lėmė, ar kažkokius kitus matot pagrindinius faktorius, kodėl na, pirmam kelnį tiek atkovojo, to vėliau jau ne? Apskritai buvo gera energija, ne tiek, kiek kalbant apie atkovotus kamuolius, polime apskritai mūsų ta energija, sakyčiau, tiek transition polime, tiek atkovotose kamuoliuose, tai jautėsi normalu, kad antroji pusė kažkiek tų prioritetų susidėlioji galbūt kitur ir tu tos energijos tiek nelieka, bet faktas, kad pirmoji pusė tie atkovoti kamuoliai polime mus tikrai labai gelbėjo. First of all, congratulations for goals. It's 1-0, they deserve to win, they had better decision, especially on the last quarter. They had great decision, they scored the open shots, and from the other side, we didn't control our emotionals, we tried to finish the game earlier, and to one game, a playoff game, you need to be with great concentration for 40 minutes. It's 1-0, in 2 days we play home, it will be another game, it's playoff, we need to forget the previous possession, the previous game, to focus on the next game and to focus to come back again for the third game. Turime ir komentaras per kūnes, sveikinimui Pulkus komandai, serija 1-0, jie nusipelnė pergalės.
Jie geriau sužaidė ketvirtą kėlinį, pataikė laisvus metimus, o tuo metu mes nekontroliavo emocijų, stengiamės per anksti laimėti rungtynes, o to daryti rungtynėse negalima. Vis tik serija 1-0, dabar po 2 dienų žaisime namie ir stengsimės jas sužaisti taip, kad dar sykį sugrįžtume čia. Coach, talking about tonight's game, do you see any positives from this first playoff game in your team? I think second quarter and third quarter we play great defense. Also, you want to be honest, it was a tight game 4 or 5 minutes before the end. And this is what I said, details always is the most important in the playoff. The fundamentals is the most important. How to set a screen, one rebound, one 50-50 ball. So I think we need to focus in these small details to play our defense, but to play our defense for 40 minutes. So we give a great effort. I'm happy for our effort. We had desire to win the game. We believe that we can win the game. And also we need to continue like this. We need to play home. We lost on the regular season one with one difficult shot, very difficult shot from Suleiman. We'll have this aggressiveness that playoffs needs, this physicality that playoff needs, and I think we need to focus on this. And as I said, it's 1-0. We need to make 1-1 and to come back here. Klausimas buvo, ką treneris įžiūrėjo pozityvų šiuose rungtynėse. Pasak trenerio, antrame ir trečiame kelinėje jį tenkino gerą komandos gynybą. Rezultatas nukrypo į vilkų pusę likus tik tais 5 minutėms. Treneris kaip dėmesį, kad yra svarbios ir detalės, pavyzdžiui, kaip pastatyti teisingas užtvaras, taip pat kovoti dėl 50-50 kamuolių. Šiaip treneris liko patenkintas komandos gynybą. Tikisi, kad ją išlaikys ir atsakomosios rungtynėse ir, kaip ir minėjos, kad dar sugrįš į Vilnių. Coach, when there was left 2 minutes and 17 seconds until the game ends, it was 80-79, Wolves were winning by 1 point. What do you think didn't work in those 2 minutes and 17 seconds when your team lost like by 6 or 7 points? I think it's what I said, we had some bad decision. Especially offensively, we had big desire to win, but we need to control the desire with reading the game better. Of course, it's not easy to win away game with 21%, 6 for 29 threes. We score 84 points. But, you know, this is these fundamentals that we didn't set a good screen. We lost one out of bounds because we didn't set good screens. Two times we had the opportunity after good defense to have a good offense and with us. This happened, this is basketball. Always winning the team that make less mistakes, we make more mistakes. They deserve to win and we need to focus on the next game. Klausimas buvo apie tai, kad likus žaisti 2 minutės 17 sekundžių, Vuls formavo 1 taško persvarą ir kas tuo metu Neptūno komandoje nesuveikė. Pasak trenerio, tai vėlgi buvo blogi sprendimai. Komanda pernelyg norėjo laimėti ir būtent prarado koncentraciją tuo metu. Šis tik komandai mėdė 84 taškus ir treneris irgi to yra patenkintas, bet tikisi, kad siek šiai į Vilnių dar sugrįžtų. And talking about the game start, Ažuolas had 2 early fouls in the first quarter. How did his like exit from the game impact the team in general, maybe? I think in the beginning of the game we had 9 fouls on the first quarter. They give every contact. As in the beginning it was, you know, he didn't start very well, had these 2 fouls, but he has this quality. Despite the fact that he had 2 fouls and he didn't start well, after from defense, he was feeling the game. He had great effort on defense, and after he filled the game, he ran excellent transition.
So this is some moment, some feelings that you need to control. And I think as a team after second quarter, first quarter we scored 31 points. We didn't play. We lost a lot of rebounds. We didn't have this physicality that we want. But after step by step, we play our defensively game and we came back. Klausimas buvo apie greitas Anželo Tubelio, dvi pražangas. Pasak trenerio pirmajame kelinėje jo komanda pažeidė taisykles 9 kartus, teisėjai išvilpė praktiškai iki vieno prisilietimą. Tačiau vėlgi Anželas juto žaidimą, sugebėjo kelis sykius nubėgti greitą puolimą ir po to jo visą tą situaciją su pražangomis susitvarkė. Coach, obviously you have a lot of experienced guys, but your offense mostly depends on Anželas and Ignas. Would you agree that those guys kind of lack experience in those last moments? I think our offense it's one we try to play one offense that everybody touch the ball, we share the ball. And when we play this type of game, I think it's not easy for any team to play our defense, to play defense against us. So I don't agree that us and Ignas control our offense, because also Zigic, that is our main point guard, has the its first assist in the league. So we can say that this two players is very important for us, and they prove that they can take they can score personal basket, that modern basketball it's very important to have this type of players, but our offense is one team offense, it's not for two players or for some specific players. Klausimas buvo apie tai, kad komandoje yra daug patyrusių žaidėjų, tačiau ar treneris sutinka su tuo, kad puolimą į priekį traukia vis tik jaunesni Anželas Tubelis ir Ignas Argiūnas? Pasak trenerio, jų komanda žaidžia tokį žaidimą, kad kai kuriuose atakose visi žaidėjai paliečia kamuolį, todėl prieš tokį puolimą yra sunku gintis, todėl jis nesutiktų su tokio klausimu. Jolab, kad ir Žygis yra pirmas komandoje pagal tikslius perdavimus. Todėl trenerio nuomonės tiek svarbu, kad jie žaidžia komandinį žaidimą, o ne paremtą individualumą. Coach, and in the first half, Anželas threw down a poster dunk on Garrison Brooks. How did you see that moment, and was it any impressive for you, seeing that dunk from Anželas? This is, I think, for the highlights, is not for the coaches. I was focused only on the game. It's one good moment, but believe me, it's 2 points. It's nothing more than 2 points in one playoff game. Klausimas, kaip treneris įvertino Anželo dėjimą antrajame kelinėje per Bruksą. Pasak trenerio, tai yra momentas rungtynių santraukai, tačiau ne treneriams. Ir tai viso labo du taškai, todėl treneris kažkaip labai jo ir nevertino.